Labadiena, Delfi TV žiūrovai, Vytautas Kleinauskas sveikinasi su jumis iš Vilniaus. Čia šiandien prasideda Lietuvos vyrus.lt vyrų rankinio lygos ketvirtfinalį etapas, po kurio liks keturios geriausios komandos, kurios toliau kausis dėl nugalėtojų titulo ir tarp tų keturių komandų tikrai bus bent viena. Vilniaus ekipa dėl to, kad viename iš ketvirtfinalių, būtent čia Vilniuje, kaunasi Vilniaus šviesa prieš HC Vilniaus klubą ir dvi ekipos, kurios beveik identiškais rezultatais pasirodė reguliariajame sezone, šiandien pradeda pirmąją savo, tikėkime, trilogijos dalį, iki dviejų pergalių žaidžiama ketvirtfinaliuose ir be abejo minimalus skaičius dvi pergalės, tačiau manau niekas nesupyktų jai. Tų rungtynių būtų daugiau ir šiame sezone ekipos jau yra pasidalinusios po pergalę, beje po pergalę išvykoje. Taigi, įvertinu šį faktą, lyg ir jis palankus būtų HC Vilniui, kurie neturi namų aikštelės pranašumą ir pradeda savo seriją rungtyniaujami išvykoje. Tačiau bet kokiu atveju šviesa, manau, pabandys tuos visus mano pamąstymus paneigti. Pirmosios rungtynės ketvirtfinalyje jau prasidėjo, galime priminti ir kitas poras, taip pat šiandien beje pradeda savo kovas. Pagalbūt po šito šviesos atakos panašu, kad jau bręsta metimas. Kodys, jo, šuvis ir 1-0. Nieko čia negalėjo padaryti Donatas Žebelys. Ir atidaryta įvarčio sąskaita, taigi kitos poros. Klaipėdos Dragūnas prieš Panevėžio Grifus. Visų pirma, ši pora turėtų būti aktuali. Dėl to, kad šios poros nugalėtojai žais su poros, kurią matome šiandien nugalėtojais. Na, ko gero Dragūnas, būkime teisingi ir manau, kad ten jokių šansų neturi Panevėžio klubas ir Dragūnas pusfinalyje lauks vienos iš Vilniaus ekipų. Na ir kiti du ketvirtfinaliai, Raupėnas atidaro HC Vilniaus įvarčio sąskaitą. Kiti du ketvirtfinalio mūšiai prasidės vienas jų Kaune, susitinka Granitas prie Šiaulių sporto mokyklą Dubysa gubernija, čia Valdas Drabavičius 2-1. Na ir dar vienas mūšis Alytuje, dzūkiškas derbis, Alytaus versus Stronglasas prieš Varėnos Ūlą. Na, tuose kitose ketvirtfinaliuose lyg ir tos intrigos mažiau, lyg ir ten viskas labiau nuspėjama ir aiškiau nei šiame. Tačiau bet kokiu atveju, manau, visur ten gali visko nutikti, svarbiausia tikėti ir žaisti. Ir manau, net ir tie klubai, kurie nelaikomi favoritais, gali pabandyti nustebinti savo varžovus, na ir bent jau vieną pergalę tose serijose iškovoti. HC Vilniaus atsakas 2-1, jie atsilieka po tikslaus Drabavičiaus metimo. Rupėnas, dar vienas jo metimas iš toli ir čia Pelėda, puikiai, žaidžia, ne tik atmuša to kitin stiprų ir sudėtingą kamuolį, tačiau dar ir spėja prie jo nubėgti pirmasis, jį pagriebti, siūsti už galinės linijas ir be abejo taip pat kovoti kamuolį savo ekipai. Čia Podolskis, šansas jam ir Podolskis tikslus. Podolskis tikslus, 2-2, na. Šių ekipų mūšiuose paprastai gynyba būna išvaryta į kitą salę ar dar kur nors retai čia dominuoja. Galima prisiminti pirmasis ir antrasis tarpusavio rungtynės, kurios vyko reguliariajame sezone. Na, pavyzdžiui, pirmosios rungtynės, kurios vyko HC Vilniaus ekipo salėje. 27-31 tas rungtynės laimėjo šviesa. Čia geltona kortelė be jokios abejonės. Apsiribos tokių įspėjimų teisėjai. Taigi tas rungtynės 27-31 laimėjo šviesa. Ten daugiausiai įvarčių jiem pelnė Lukas Balbierius 8, Dovydas Kodys 7, Artūras Švilpa 5, Drabavičius 4. HC Vilniaus gretose išsiskyrė Martynas Žala su 9 tiksliais metimais, Petras Lupėnas ir Karlis Antonovičius pridėjo po 5. Taigi taip, baigės tas pirmasis rungtynės. Čia Drabavičiaus bandymas, apsigina Žebelys. Ir antrosios tarpusavio rungtynės vykusios jau čia šviesos arenoje. Ten 29-33 jau laimėjo HC Vilnius. Petras Rupėnas 11 tikslių metimų, Tadas Podolskis 7, Martinas Lapinskas 6. Šviesos gretose Drabavičius pelnė 11, Antanavičius, Raskevičius ir Juračius po 4. Ir jeigu atkreipė dėmesį, abie sunkinės baigys 4 įvarčių persvarą vienai arba kitai ekipai. Ir tai yra svarbus dalykas, tai yra svarbi detalė, kurios negaliu nepaminėti. Reguliariajame sezone abie ekipos surinko po 18 taškų po tiek pat. Ir pagal
visą reglamentą, turėjo būti žiūrimas tarpusavio rungtynių santykis, kuris buvo lygus ir dėl to buvo žiūrimas bendras įvarčių santykis. Ir būtent tai nulėmė, kad šviesa užėmė ketvirtąją poziciją reguliariajame sezone ir turi aikštelės pranašumą ketvirtfinalyje. Ir šviesa beje į tą ketvirtą poziciją iššoko tik paskutinėjame ture, kuomet sužaidė sėkmingas rungtynės prieš HC Utena klubą. O HC Vilnius sunkiai, tačiau įveikė Varėną Sūlą, tačiau trūko ten jiems įvarčių ir aplenkė vilniečiai pagal įvarčių santykį. Šviesa aplenkė HC Vilnių pagal įvarčių santykį ir pakilo kitos ketvirtosios pozicijos. Na buvo tų kalbų prieš sezoną, kad ta jauna greita, ambicinga vilniečio ekipa, kalbu be abejo apie šviesą, gali tikrai nustebinti ir jeigu sezono pradžioje lyg ir strigdavo, tai po to įsibėgėjo ir ten gerai patriukšmavo reguliariamisios, ne čia kodys baudžiamas geltoną kortelę, po to įsibėgėjo šviesą ir sezono pabaigoje, na ten daužėsi antausiais į visas pusės, tas pats Alitaus klubas buvo įveiktas namuose, čempionai krito prieš šviesos klubą. Pusfinalyje taurės pasidraskė ten vilniečiai žaidami su Dragūnu. Ir tikrai atrodo pakankamai grėsmingai. HC Vilnius, na taip pat, galbūt nedemonstruoja tokio aiškaus žaidimo pakilimo, kokį demonstruoja šviesa, čia netikslus darinės šviesos metimas. Tačiau HC Vilnius turbūt turi kitą labai svarbų aspektą ir ginklą, tai yra patirtį. Ir susikaupimo Raupėnas nuo žemės. Ir paiko šuvis čia greitas šviesos atsakas. Geltona kortelė tikrai. Ir panašku, tuom apsiribos teisėjai, dar tarėsi trapusavyje. Taip, geltona kortelė, taigi tiesiog savo mintį apie HC Vilnių. Neatrodo, galbūt taip įsibėgėja kaip šviesa, tačiau turi patirtį ir moka susikaupti tada, kada reikia. Tai geriausiai rodo vėlgi ta pati taurė. Kuomet pusfinalyje, nu ten dantimis, nagais, visko, ko tik įmanoma, brovėsi link finalo HC Vilnius ir prasibrovė, krito ten granitas karys po baudinių serijos, tačiau krito. Ir gerai tose rungtynėse atrodė HC Vilnius ir ypač jų gynyba. Ir tai, ko gero, turėtų neraminti mėgstančius bėgti iš visos rankininkus. HC Vilnius, kuomet nori, gali subetonuoti savo gynybą, užkalt vartus lentom, jeigu galima taip įsireikšti, ir labai sunkiai ten yra pramušami. Jų vartai čia Drabavičius, jo ataka ir bauda. Prieš jį 7 metrų baudinys, na, Valdas Drabavičius, etatinis. 7 metrų baudinių metikas šviesos ekipoje, tačiau ypatingais pasiekimais pasigirti negali. 17 tikslių metimų iš 27, na, šiaip sau, sakykime, nėra ten viską tragedija, tačiau šiaip sau. Dabar tas santykis šiek tiek gerinamas. Tikslos. Drabavičius ir rezultatas 4-3, sužaidus 7 minutės. Priekyje HC Vilnius. Tonovičius toliau į kraštą, Martynas Žala ir Raupėnas, tas tretukas dažniausiai, be abejo, rezgė savo išpolis Raupėnas, na, bando dar. Raupėnas gali prišaudyti ir šviesa turėtų puikiai atsiminti iš paskutinių tarpusavio rungtynių, kuris vyko būtent čia tuomet 11 įvarčių sumetė šviesa ir Raupėnas ir be abejo turėtų atsiminti tą. Tas rungtynės šviesa ir neleisti jam atkoti iš tokių distancijų. Na, kitas dalykas vėlgi. Petras Raupėnas gali mesti iš 9 ir 10 metrų ir iš tokių pozicijų dengti jį. Na, galima, galbūt reiktų vėlgi pagalvoti apie tą pačią asmeninę gynybą, norint išvengti tų metimų kol kas. Nes, sakykime taip, Raupėnas savo įvarčių pelnė, tačiau bendras pataikymo procentas galbūt ir nėra tas, kuris vestų iš proto. Drabavičius, jo metimas čia bus, bauda be jokios abejonės bus. Stabdomas laikas, na teisėjai perspėja HC Vilnius rankininkų šiuo atveju Martyną Lapinską, kad nereikia, tų emocijų nereikia paaiškinti, kaip reikia teisėjauti. Na tos emocijos vėlgi bus, tikrai bus, manau, be jokių abejonių ir derbis, nepamirškime ir to. Ir šioje serijoje išsiaiškins ekipos, kuri iš jų yra Vilniuje geriausia šiemet. Na, ten jau kita ekipa, kuri nepateks pusnulį, turbūt neturės jokių argumentų, norėdama tai paneigti. Kodys, jo metimas, virš vartų skrėjo kamuolys. Ir nemato kamuolį, tai Žebelys, tai dabar jį pamato už to vartų konstrukciją. 4-3, rezultatas nekinta ir po greitos pradžios, po greitų įvarčių.
Dabar ekipų žaidime dominuoja gynybas. Stankevičius pasirodo Hercia Vilniaus gretose. Taip pat kitame krašte, dešinėjame krašte Paulius Verbickas. Neleidžia palisėti savo lyderiams. Podolskis, vėl Stankevičius. Pameta kamuolį. Hercia Vilnius į greitą polimą bėga šviesa. Ui, čia bus pašalinimas. Nemanau, kad turi kitokių pasirinkimų teisėjai. Ir, na, vėlgi, sakykime taip, po 2 minučių pašalinimo lyg ir mažai iš tokią baudą pašalinimo iš rungtynių tikrai per daug. Be abejo, renkasi tą lengvesnę nuobaudą. Teisėjai gauna kiekybinę persvarą šviesą. Ir tai šansas išlyginti rezultatą, galbūt net jį ir persverti. 2 minutės žais daugumoje ir na, pastaruoju metu, kuomet strikdavo polime ekipos, tai ko gero yra gera paskata. Sakykime, tas polimas eina kaip ir sviesta, tai vėlgi tas pašalintas varžovas ten ypatingai kažko nekeičia. Turbūt šiuo atveju tai šansas ir šansas pelnyti lengvus įvarčius. Kodys, Antonavičiui ir ar bus metimas yra ir Donatas Žebelys dar kartą puikiai žaidžia gynyboje. Na, kalbant apie vilniečių vartininkus, be abejo, negalime pamiršti Maksimo Lipickio. Jo šiandien nėra ir ko gero tai yra, na, galėtų būti tam tikras nuostolis Vilniui. Kol kas Donatas Žebelys atrodo puikiai. Praleidu jis tos 3 įvarčius, tačiau per 10 minučių. Ir kitas dalykas, tai tikrai ne vienas sudėtinga ir pavojinga metimą jis atremė. Įspėti Hercia Vilnius apie pasyvų žaidimą. Vagia kamuolį, na čia galima susilaukti dar vieną pašalinimo. Vilniečiai pabėga, įvartį pelno ir kortelė apsiribos ten teisėjai. Dar turėjo tokių nuobaudų Hercia Vilnius. Priešingą atveju, manau, Martinas Lapinskas būtų keliavęs pailsėti. Ten jau labai nelogiškai stabdys šviesos išpuolį. 4-4, vilniečiai naudoja kiekybinį pranašumą, lygina rezultatą. Ir kol kas abie ekipos demonstruoja, kad tos reguliariojo sezono rungtynės, kuomet įvarčiai liejasi laisvai, galbūt ir yra pamirštos. Ir šiandien matysime kiek kitokį rankinį, tačiau vėlgi atsiminkime tas rungtynės. Vienose berods po pirmųjų 30 minučių buvo 12-10 rezultatas. Tikrai ne pats didžiausias. O įvarčiai tam pasipylė antrajame kelnie. Tad dabar be abejo daryti prielaidų, kokios bus šios rungtynės dar pakankamai anksti. 12 rungtynių minutė. Viso labo. Stringa Hercia Vilnius ir antrą kartą iš eilės yra įspėjami apie pasyvų žaidimą. Raupienas turi šansą metimui, netikslus perdavimas. Man galbūt reikėjo atakuoti vis tik, kai buvo ta galimybė. Ir Martynas Lapinskas pergudrauja iš savo varžovus. Metimas iš eigos ir laukia to perdavimo atgal. Šviesa, jo nebuvo. Štai kamuolys tinkle ir 5-4. Hercia Vilnius vėl priekyje ir Hercia Vilnius jau yra visos sudėties. Tad vilniečiam nepavyko išnaudoti tokį kiminį pranašumą. Drabavičius ir Petras Rupienas šalinimas. Petras Rupienas šalinimas panašu už veiksmą prieš Dovydą Kuodį nustebęs Rupienas, tačiau abu teisėjai turi priekaištų Rupienui, ko gero, na, čia ne tas atvejis, kuomet pasirodė, galbūt blogai vertino, tai turiu, abu teisėjai iš karto prišoko prie Petro Rupieno ir turėjo ką pasakyti, galbūt net ir buvo kažkoks smūgis, na, atvirai pasakysiu, stebėjau Drabavičiaus metimą, neižiūrėjau tiksliai. Kas ten nutiko, tačiau net nebejoju, kad ten kažkas tikrai nutiko ir tas sprendimas yra teisingas. 5-5 ir Hercia Vilnius vėl mažumoje ir vėlgi. Prisiminkime pastarąsias atakas, buvo įspėti jie 2 kartus iš eilės apie pasyvų žaidimą. 1 kartą pavyko išsisukti. Tačiau bet kokiu atveju tos situacijos nėra lengvos ir reiktų galvoti galbūt apie greitesnius išpolius. Antonovičius metimas, bauda. Bauda fiksuojama, ten puikiai pelėda užsime poziciją, atrimė tą metimą. Perdavimas į kraštą, čia pašalinimas ir baudinys, na čia visiškai nesąmonė daro vilniečių gynybą. Ar vis tik taip sribos baudinio?
O ten akivaizdžiai 6 metrų zonoje gynėsi Antanavičius. Čia teisėjai gali ir grįžčiau pažiūrėti šį epizodą. Lapinskas prieš Pelėdą ir kiek nedaug trūko Edmundui Pelėdai. Lapinskas tikslus 6-5 ir niekaip nepavyksta šviesai sukurti galimybės persverti rezultatą. Nekalbu apie patį faktą, kuomet rezultatas persverimas, tačiau niekaip nepavyksta apsiginti, kuomet rezultatas yra lygus ir turėti šansą pelnyti įvartį. Visą laiką esant lygiam rezultatui, ir Savilnius atsako tikslių metimų, net ir žaisdami mažumoje. Drabavičius. Jurašius, Drabavičius, Kodys, Antanavičius, Švilpa, dar kartą Kodys. Daug judesio, kol kas galimybių nėra. Drabavičiaus metimas, atšoka kamuolys Artūrai Švilpa ir šis situacija ištaiso. Situacija ištaisyta į vartis skrenta į HC Vilniaus vartus. 6-6, 14 rungtynių minutė. Ir primenu, šviesa vis dar daugumoje. Petras Raupėnas pašalintas HC Vilniaus ekipoje. Antonovičius perdavimas į kraštą, metimas, Podolskis suko kamuolį, kamuolys į vartus neįsisuka, šansas greitam išpuoliui, ar pavyks šviesai. Švilpa, nepavyksta ir stoja. Stoja šviesa, o HC Vilnius jau visos sudėties. Keitimai abiejose ekipose, vilniečių gretose, šviesos gretose. Pasirodo Tumasas. Prieš tai nerungtynėvė žaidėjas. Keliauja jis į dešinį kraštą, na pažiūrėsime, gal ten daugiau. Veiksmai nešis rankininkas. Ir bando savo laimę, tačiau nesėkmingai. Na, iš kitos pusės vėlgi, ten turėjo suktis iš situacijos. Griebė čokus į kamuolį, ten kitokių variantų ir nebuvo, tad manau nepyksta ten komandos draugai ant jo. O čia geltona kortelė Drabavičiui ir įvartis, kurį pelno. Podolskis, rezultatas vėl HC Vilniaus naudai, 7-6. Tadas Podolskis. Tikslus, na ir šiandien vėlgi, tų įvarčių nedaug. Ir kas krenta į akis, kol kas, na, lyderiai, sakykime taip, šiek tiek pritemdyti. Na, žiūrėsime apie vilniečius, kalbu apie HC Vilniaus ekipą. Tarkime, Martynas Žala, vidutiniškai 6 įvarčiai per rungtynes, Lapinskas 5,5. Raupėnas 4,5 ir Karolis Antanavičius 3,5, Andrius Kliorė taip pat tiek pat. Be abejo, dar galimybių pelnyti savo dozę tikrai bus. Tačiau bent jau pirmosiomis minutėmis ne tik jie pelno įvarčius. Na ir žvilgtelsime į priešingą barikadų pusę, į šviesą. Nu, ten situacija įprasta, Valdas Drabavičius, beveik 8 įvarčiai per rungtynes, jeigu anksčiau tų įvarčius mes davo daugiau, tai dabar nemažai dirba ir komandos naudai, čia puikus metimas, nemažai dabar dirba Drabavičius ir komandos labai ir galbūt metimų nebet lieka tiek daug, kiek atlikdavo anksčiau, tačiau komandos žaidimas nuo to tikrai nenukentėjo ir pasidarė dar universalesnis ir pavojingesnis, taigi Drabavičius 8 įvarčiai per rungtynes, Karolis Antanavičius 4,5, Artūras Švilpa beveik po 4, kaip ir Dovydas Kudys. Ir tai yra pagrindiniai tie žaidėjai, patys pavojingiausi, be abejo, kalbėsime apie žaidimą polime. Čia puikiai žaidžia šviesa, čia dar ir bauda galėjo būti skirta, jei metimas nebūtų buvęs tikslus. Pavėlavo ten Antanovičius gynyboje. Ir vilniečiai, šviesos rankininkai, pirmą kartą persvėrė rezultatą savo naudai, 8-7. Nepavyko to niekaip padaryti žaidžiant. Daugumoje padarė tai dabar. Tai rungtynių minutė. Raupėnas. Na ir panašu, kad Raupėna ir Rasakevičius pasitinka iš tolėliau. Pelno įvartė HC Vilnius, tai jam nesutrukdo, tačiau Rasakevičius turi ko gero aiškiai užduotį pasitikti Raupėną iš tolėliau ir neleisti šiam neįsibėgėti. Na, pirmas dalykas pagėdautina negauti kamulio. O tuomet jau neleisti įsibėgėti. Čia klysta šviesa. Ir vėl šansas HC Vilniui. Mes stebėkime, ar pasiteisins tai, apie ką kalbėjome. Petras Raupėnas kairiajame pusiau krašte.
Lapinskas prie linijos, Antanovičius per vidurį. Martynas Žlo dešinė keičiasi pozicijomis. HC Vilniaus žiūrėjai, čia bauda ir pakankamai grubi kliūna ten Antanovičiai. Eigoje trenkėsi į varžovą, smūgis tikrai stiprus buvo. Žiūrėsime, ar galės tęsti iš karto rungtynės Antanovičius, turėtų būti lengvas nokautas. Stojasi. HC Vilniaus rankininkas, panašu, kad viskas tvarkoje. Na ir vėl matome Petras Rupienas, vos tik gavo kamuolį, prie jo jau buvo šviesos žaidėjai, tačiau jo metimas šiek tiek netikslus, pritrūksta ten tikslumo, gera buvo situacija, čia žingsniai, antra iš eilės, beje, šviesos klaida ir klaida, na, visiškai neišprovokuota lygioje vietoje ir net neturint galimybės atakuoti varžovo vartus. Aštuoni ir 19 rungtynių minutė. Šansas HC Vilniui susigražinti savo persvarą. Antanovičius čia griebiamas už kaklo, pelno įvartį ir dar pašalinimas turėtų būti taip. Neturėtų čia stebėtis Šeibokas, griebė varžovo už kaklo. Taip, neaukštas Antanovičius, taip aukštas Šeibokas, tačiau na, reikia įvertinti tokius dalykus ir nežaisti, tai pavojingai. Įvartis, kurį pelno HC Vilnius. Ir dar turi 2 minutės kiekybinė persvara. Na, čia prastokos. Žinios šviesai kažkodėl nepridedamas dar įvartis HC Vilniui. Turėtų būti 9-8. Na, pasieksime šią situaciją. Kaipgi viskas ten klostysis. Pridėta, štai dabar pridėtas įvartis, taip. Pagrindinėje švieslentė, galbūt kiek užmigo ten sekretoriatas. Na, dabar pažiūrėkime, kaipgi šviesa sugebės reikti savo išpolius žaisdama mažumoje. HC Vilnius prieš tai matėme, na, turėjo ten problemėlį, tačiau daugiau mažiau sutvarkydavo. Čia Kodys, jo metimas, Žebelys apsigina. Raupienas, Antanovičius, dar kartą Raupienas, perdavimas prie linijos, puikus perdavimas prie linijos. Ir Tadas Podolskis, 10-8, pirmą kartą, jeigu neklystų, šiandien viena iš ekipų įgauna 2 įvarčių pranašumą. Neskubo kol kas šviesa, na, be abejo, nėra čia ir kur skubėti. Pirmas kelnys jie mažumoje. Čia klysta, dar kartą šviesa. Kamuolys atitenka HC Vilniui ir dar yra šalinamas. Iš aikštės šviesos rankininkas Valiulis Berods, taip. Ir tai reiškia vieną, kad dabar kurį laiką žais daugumoje. HC Vilnius turėdami 2 žaidėjais daugiau. Na, tai, sakykime taip, labai nebloga galimybė gerokai padidinti tą turimą 2 įvarčių persvarą. Ir klysta HC Vilnius, Drabavičius kamuolį ima. Ir be abejo dabar nieks čia niekur neskubės. Drabavičius, Švilpa, Tumosas ir Kodys. Toks ketvirtukas. Pabandys pralaužti 6 HC Vilniaus aikštės žaidėjų gynybą, na ir po to be abejo veikti ir Donatą Žebelį, kuris kol kas rungtyniauja be keitimų. Tuo metu šviesos gretose keičiasi. Vartininkai ir čia žingsniai. Šviesos gretose keičiasi. Vartininkai beje grįžta vienas iš jų nubaustų žaidėjų. Čia pašalinimas ir baudinys, ar tik baudinys? Tik baudinys. Na ir Justinas Bėkša pakeitęs Edmundą Pelėdą, kiek anksčiau jo dvikova su Lapinsku ir apsigina Bėkša, tačiau kamuolys atšoka labai jau toli. Ir atitenka HC Vilniui.
10-8, nu, kol kas tie pašalinti šviesa žaidėjai, mes, sakykime, taip nepadeda HC Vilniui. Nepadeda, jie HC Vilniui nesugeba padinti savo pranašumo. Ja, ta kepa, kuri lyg ir turėtų dabar žaisti aktyviau ir ir tarkime turėtų pelnyti, na bent jau vieną įvartį, prisiminkime, žaidė šešiesią prieš keturis. Ten prarastas kamuolys, čia netikslus metimas. Ir 10-8 rezultatas lieka nepakitęs ir visai neužilgo. Šviesa sulauks ir šeštą žaidėjo, o jeigu tiksliau, jo sulaukia dabar. Taigi viskas, baigėsi tos sunkias minutės šviesos rankininkams, 23 rankinį minutę, 10-8, nieko jie neprarado per tuos du pašalinimus, rezultatas tiesiog nepasikeitė. Kodys, Antanavičius, dar kartą Antanavičius, reikia metimą įspėti apie pasyvų žaidimą šviesos rankininkai. Ir HC Vilnius pradeda taktinės baudas. Neleis, be abejo, neleis priartėti prie šių metrų linijos. Kodžio metimas, Štai toks, šūvis. Ir Petra Rūpėna įveikia Kodys. Ir žino, be abejo, žino Petkos galimybės Petras Rūpėnas ir pats turbūt nekartą yra tai padaręs, tačiau nustebino šį kartą jį. Šviesos žaidėjai, 10-9, tirpsta skirtumas iki minimumo. Susistumdymai ten prie linijos, tačiau teisėjai švilpukai tylė. Įspėti HC Vilnius apie pasyvų žaidimą, metimas iš toli ir Bėkša. Neblogai, Bėkša tikrai neblogai atrodo pastarosiomis minutėmis, ginasi nuo varžovų išpolių ir susirenka tuos kamuolius, kurie turėtų susirinkti. Čia puikus perdavimas, šalinimas, ne? Kažkaip vėlgi, toks epizodas atrodė, jog ten pakankamai tyčinis buvo tas akcentuotas veiksmas, ten galėjo teisėjai traktuoti kaip visiškai nesportinį elgesį, vis tik tai nusprendė, kad gynybos elementas tai buvo. Prašo Dovydas Kodys pakeisti kamuolį. O galbūt tiesiog išteps. Iš naujo valomas kamuolys, ne? Galbūt ir šlapės buvo. Galbūt ir šlapės, sunku pasakyti. Bet kokiu atveju esant galimybė teisėjai tikrai visą laiką leis. Nuvalyti kamuolį. Čia vos nepameta jo šviesa. Kodys. Gražiai vaikšto kamuolys ir šansas metimui nesinaudoja jo Antanavičius. Čia perdavimas prie linijos. Ir Ašiaus kamuolys nepasiekia. Gal ir nevertėjo čia Valdrabavičiu taip rizikuoti. Dar kartą puikiai žaidžia Bėkša. Ir na, tai yra tas žmogus, kuris turbūt ko gero yra labiausiai prisidėjęs prie to, kad HC Vilniaus persvara nedidėtų ir kad šviesa neprasileisiu nei vieną įvarčią, jeigu neklystau kažkur 6-7 minutės. Na, kita problema galbūt yra ta, kad ir patiems ten sunkiai sekasi rinkti įvarčius. Ir dar vienas metimas, kuris tikslą nepasiekė. Na, gynyba, kol kas gynyba ir netikslus metimai pastaruoju metu. Tai labiausiai akcentuojame. HC Vilniaus gretose. Dar keli nauji veidai, čia eilinį kartą apsigina Bėkša. HC Vilniaus gretose pasirodė žaidime Erikas Giliun, dešiniojo krašto žaidėjas. Na, kai kalbėsime apie kraštų žaidimą, abiejose ekipose, be išimties, pakankamai tylu ten. Tikrai tylu ir, sakykime, jei šviesos ekipoje ir švilpa, ir Drabavičius yra tie kraštų žaidėjai, švilpa be pelno dabar įvartį, tai tuos įvarčius, kurie sumetė daugumą, tikrai buvo metama ne iš kraštų, o Petras Rūpėnas pelno štai tokį. Tikslų įvartį, čia bėga greita polima šviesa ir pabėga ir tikslus metimas. Na, gražus epizodas, čia prašo pavalyti teisėjai aikštę.
Tikrai gražus tas epizodas, puikiai ten pabėga Jonuška vienas prieš keturis, tačiau esminis skirtumas turbūt tas, kad turėjo pagreitį Ignas Jonuška, bėgo greitai, varžovai to greičio neturėjo, stabdyti jiem Igna Jonuška būtų buvę na, pavojingai, kalbėsime apie pašalinimų galimybę. Apsikeitė greitais metimais ekipas, 11-11, lieka keturis iki kėlinio pabaigos. Martynas Žala, na Martynas Žala vienas iš tų žaidėjų, kurių šiandien nematome. Prisiminkime, prieš tai kalbėjau apie tos krašto žaidėjus, kad pakankamai ramu, kalbėsime apie abie ekipas. Sumetė ten po vieną kitą metimą, tačiau, na, sakykime, net ir tų bandymų derinių žaisti per kraštus tikrai nėra daug. Tikrai nėra daug ir nemaža dalis metimų yra iš aikštės vidurė, būnant prieš vartus, Martynas Žala ir vėl puikiai žaidžia Biekšą, į greitą polimą bėga Švilpa. Ir kamuolys vartų linijos nekerta. Kamuolys vartų linijos nekerta. Neturime mes čia be abejo Eagle Eye technologijos, tačiau panašu tikrai, kad nekirto tas linijos, o čia minutės per traukėlę, kurios prašo HC Vilnius. Transliacija pristato Vivus LT. Patogi paskola. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma dviems metams 101 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Baigėsi mintės pertraukėlė, kurios prašė HC Vilnius 11-11, keturi vienetukai išvieslinti, lieka kiek daugiau nei 3 mintės iki kėlinio pabaigos, kol kas visiška lygybė ir įdomus, tikrai įdomus pirmasis kėlinys, tai uraganinis polimas, greit įvarčiai, tai visiška stagnacija ir nepramušami vartai. Ir buvo ir pašalinimų, buvo ir gražių metimų, o tarkime, bereikalingų kažkokių emocinių išpolių ar negražių žaidimų, to lyg ir nematėme ir tai be abejo šias rungtynės tik puošia. Kaunasi abi ekipos, derbis, ketvirtfinalis, na viskas ko reikia, kad būtų čia sunku ir įdomu ir ekipos į visus tuos iššūkius nekreipia dėmesio. Drabavičius pabėga ir Donatas Žebelys. Šiandien žaidžia įspūdingai, lygiai taip pat kaip ir jo kolega kitose vartuose, vėlgi galima pridėti, taip. Lygiai taip pat matėme ir puikų vartininkų žaidimą abiejose pusėse. Puikiai ten pabėgo Drabavičius, tie savo laikį perdavimai, išvedamas jis į na, bombardavimo poziciją, jeigu galima taip išsireikšti. Ir Donatas Žibilys turi savo nuomonę ten ir ne pirmą kartą šiandien satėme tikrai pavojingus Vilniečių išpolius ir išpolius, kuomet atrodo, jog įvarčiai neišvengiami. Na, čia vėlgi šviesos galbūt rezervas. Prisiminkime prieš tai matytą Švilpos išpolį, kuomet į vartų konstruktorius pataikė. Čia Martynas Žala. 12-11, taigi šviesos rezervas be abejo. Jei tokias progas jie pradės realizuoti antrajame kelnyje, tai įvarčiai pabirs gerokai lengviau. Čia šypsosi sėkmė. Šviesai, tačiau po to klysta jie atakuodami. Švilpa baudžiamas bauda polime. Na, įkalbėsime apie HC Vilniaus rezervą, tai visų pirma, manau, Martynas Lapinskas ir Martynas Žala. Du Martynai, tai yra tie žmonės, kurie antrajame kelnyje gali nutemti HC Vilniui pergalę. Petras Rupėnas žaidžia pakankamai neblogai pirmajame kelnyje ir ko gero savo žaidimo lygį išlaikys. Antonovičius taip pat, ko gero, galėtų ir daugiau pelnyti įvarčių. Galėtų būti aktyvesnis, tačiau vėlgi iš kitos pusės... Mano minėti rankininkai, jie nešvaisto kamuolių, nemėto jų į padebesius, tiesiog
Kol kas mes jų nematome aktyvesnių, galbūt antrajame kelnie viskas pasikeis. Taigi abi ekipos tikrai turi pakankamai nemažus rezervus prieš antrąjį kelnį ir na, treneriams reikės greitai per tas 10 minučių, kurios skiria pirmą ir antrą kelinukus, paaiškinti savo ekipoms, ką reikia daryti, kaip daryti, sudėlioti tos pagrindinius akcentus, kad pabandytų jų ekipą iškovoti pergalę, na, o Justinai Bėkšai ko gero patarimų reikės duoti mažiausiai. Jei kalbėsime apie Šviesos ekipą ir Donatą Žepelį, jeigu kalbėsime apie Karsą Vilniaus klubą. Kol kas puikiai šie du vartininkai. Gina savo svartus, Donatas Žebelis pradėjo rungtynės nuo pirmųjų minučių ir kol kas jau nebuvo palikęs. Vilnius ekipoje matėme prieš tai Edmundą Pelėdą, kuris šiuo metu ant suolo ir jeigu jis nusbėgšo žaisti taip ir toliau, manau, kad ant to suolo įsėdės ilgai. Čia puikiai ataka, Kodys kartu. Na, jeigu neklystu. Kartu su savo komandos Gulūrinu Pacevičium ten atakavo du aukštaugiai įsiveržė į tą zoną tiesiai prieš vartus ir aukšti perdavimai, jokių šansų ten HC Vilniui. Davidas Kodys vienas prieš vartus, na, ten jau nieko negalėjo padaryti, net ir geras sunkinės žaidžiantis Natas Žebelys. 10 sekundžių iki kelnio pabaigos, HC Vilniui reikia galvoti apie metimą. 12-12. Antonovičius, jo bandymas ir jis įsuko kamuolys į vartus. Štai taip, čia reikia metimo iš toli, metimas yra. Na, puikiai, puikiai kelnio pabaiga. Ačiū Karoliui Antonovičiui už puikų įvartį. Ačiū ir Šviesai už tą bandymą atakuoti nuo aikštės vidurio. Buvo įdomu, o tai reiškia, kad po 10 minučių čia Vilniuje turėtų būti dar įdomiau. Transliaciją pristato Vivus LT. Patogi paskola. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams 101 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune.
Transliaciją pristato Vivus LT. Patogi paskola. Baigėsi pertrauka tarp kelinių, čia Vilniuje, šviesa prie Hercą Vilnių, Lietuvos vivus.lt. Vyrų rankinio lygos ketvirtfinalis, 13-12 priekyje, na, nominaliai šių rungtynių svečiai, tačiau savo mieste rungtyniaujantis Hercą Vilnius. Ir jie siekia šiandien be abejo iškovoti pergalę lygiai taip pat, kaip ir jų varžovai. Ir vienas be abejo aspektas, apie kurį nepakalbėjome pirmajame kelinėje, galbūt net ir pas laikas. Dabar pakalbėti apie tai yra lygiosios, tai jeigu... Iki šiol visose matysiuose šio sezono lygos rungtynėse tas lygiosios galėjo būti užfiksuotos, tai šiandien be abejo lygių nebus. Na, gali jos būti, tačiau labai labai neilgam. Tol, kol bus sužaistas pratesimas ir tuomet, jeigu reiks, bus ir baudinių serija ir visa kita, tačiau šiandien, kaip ir visose kitose likusiose sezono rungtynėse, ketvirtfinalėse, pusfinalėse ar finaluose, tik mažajame, tik didžiajame, reikės kažkuriai komandai iškovoti pergalę, kažkuriai patirti pralaimėjimą ir be abejo pagal visą tą formatą bus žaidžiama kol taip ir nutiks. Tad, na, šiandien vertindami esamą situaciją, nepamirškime, kad lygus rezultatas reikštų papildomas 10 minučių. 13-12 Vilniaus derbyje ir beje trečiasis Vilniaus derbis šį sezoną, kaip minėjau, pasidalino po pergalę prieš tai. Rungtynėse be ekipos reikia atakuoti ir atakuoja šviesa, tačiau kamuolys lekia šalia vartų. Taigi trečiasis derbis šiemet, na ir jeigu imsime tais įprastais mums mastais, mažokai, paprastai suvesdavo šias dvi ekipas burtai taurėje, dar kur nors čia, Drabavičius ir vėl vartų konstrukcija. Ir kaip minėjom pirmajam kelnyje, gal kokias 4-5 tokias progas išvaistė šviesa. Ne Donatas Žebelys ten padarė stebuklą, buvo be abejo ir tokiu atveju. Tačiau prisiminkime vien tuos netikslius metimus į vartus. Puikiai, ten pakilo Drabavičius, galbūt jau ir per didelis noras ten buvo padaryti kažką gražaus. Donatas Žebelys yra geras vartininkas, stiprus vartininkas, tačiau jo galimybės ribotos. Ir tą turėtų žinoti šviesa, kad tokiuose atakuose užtenka. Į atsidarytą tolimą į kampą ir tiesiog atakuoti jį. Nereikia ten jau mesti į patį kampą, ar taip toliau. Ir, na, be abejo, įpračiai lieka įpračiais, tačiau kartais reikia pagalvoti, ten buvo galima viską pabaigti kur kas paprasčiau, nei nusprendė padaryti Valdas Drabavičius. Metimą buvo galima atlikti tikrai ne virštinę vartų dalį. Čia dar vienas šansas šviesai šį kartą. Jis yra išnaudojamas. Rasakevičius tikslus pirmasis įvartis antrajame kelinyje. Hercą Vilniaus ekipoje pasirodo Stankevičius. Na, vėlgi smagu žiūrėti ir čia susirinkusių žiūrovų reakcijas, kadangi Vilniaus miesto derbis abiejų ekipų fanų čia yra ir po kiekvieno sėkmingo ar nesėkmingo epizodo tikrai yra reakcijų ir kažkam tai suteikia džiaugsmo, kažkam liūdėsio. Na, jei kalbėsime apie kitus ketvirtfinalius, be abejo kviečiu apsilankyti. Esant galimybė, jei tokios galimybės neturėsite, kitą savaitę transliuosime rungtynės iš Šiaulių, kur Dubysa gubernija kausi su Granitu. Įspėti Hercą Vilnius apie pasyvų žaidimą.
Stankevičiaus metimas ir Biekšo dar kartą žaidžia puikiai. Drabavičius vėl pabėga. Kas dabar? Dabar tikslu. Apie ką aš ir kalbėjau? Kam tie metimai palei vartų konstrukcijas? Štai taip. Įskrendi į zoną, nuskrendi tuos 4-5 metrus. Atsidarytas tolimas kampas ir viskas. Tiesiog mest kamuolį tą kampą, ten nereikia ypatingai ir tikslumo ir didelės jėgos. Šį kartą visai kitaip elgiasi Drabavičius. Rezultatas kitas. 14-13. Šviesa persvėrė rezultatą. HC Vilnius. Mes, sakykime, taip kiek užstrigo, nematau Petro Raupėną aikštėje. Ir ko gero neužilgo jisai ten pasirodys. Martynas Žala, vėlgi rankininkas, apie kai kalbėjom pirmame kelnyje. Jo indėlė šiandien ekipai tikrai trūksta. Lygiai taip pat kaip ir Martynas Lapinskas. Pelnė keletą gerų įvarčių, tas pats metimas nuo 9 metrų žymos, prisiminkime pirmąjį kelnį. Puikus buvo tas sprendimas ir metimas, taip pat išpildymas. Viskas buvo ten puiku. Antonovičius tikslus ir dar šalinamas. Dviems minutėms. Iš aikštės Jonuška. Na, štai taip, šviesa turėjo tą, pavadinkime, žaidybinį pranašumą, įvarčiai, peršvalimas rezultatas, visa kita, dabar gauna įvartį atgal ir dar netenka vieno žmogaus. Dabar jau HC Vilnius. Turėtų jaustis kur kas užtikrinčiau. Penkiese prieš keturis, prieš šešis lengva tikrai nebus, tačiau reikia bandyti. Antanavičius, Kodys. Kamuolys keliavo toliau. Pacevičius. Ir čia metimas yra tikslus. Tačiau panašu, kad tikslus po to, kai jau buvo įkrytas. Iš 6 metrų zoną Pacevičius, todėl skiriamas 7 metrų baudinys ir dabar jau šalinimas ir Savilnis grotas Stankevičius palieka aikštę. Ir na, Stankevičius, beje, jeigu neklystų, yra vienintelis HC Vilniaus žaidėjas, kuris reguliariajame sezone buvo pašalintas iš aikštės. Ir tai nutiko. Tai nutiko rungtynėse būtent su šviesa. O čia įvartį prideda Valdas Drabavičius. 15-14. Na, ir po truputį įtampa kaista. Galbūt to nematome emociniuose žaidėjų veiksmuose, būtent kai pelna įvartį ir panašiai, tačiau tai labai gerai matosi, kai ekipa grįžta į gynybą, kai ekipa pelna įvartį, galbūt ir kameros ne viską parodo, tačiau vis labiau ir įtikinamiau reaguoja į bet kurį epizodą ir atsarginiai žaidėjai, ir aikštėje esantis abiejų ekipų rankininkai, tad na, pergalė šiandien, Justinas Biekša nusteikęs ją padovanoti šviesai, pergalė šiandien be abejo palengvina viską stipriai, iki 2 pergalių trunka serija, tad na, pralaimėjus iki paklysti nebegali, tuo metu laimėtojai. Į kitas rungtynės be abejo tikrai nežiūrės daug paprašiau, tačiau na, spaudimo didelio ten jau jiem nebus. Jei kalbėsime apie favoritų statusą, nėra čia favoritų, nėra ekipas, kurias lėktų šis status. Abi ekipas puikiai supranta, kad jie tiesiog turi laimėti šią seriją. Ne dėl to, kad jie geresni Antanavičius pelno įvartį, ne dėl to, kad varžovų procesinti tiesiog, tai yra 2 lygiai verčių varžovų mūšis ir reikia tą mūšį kažkaip tai laimėti. Bet na, favorito statuso spaudimo čia tikrai manau, kad nei viena ekipa neturės. 16-14, puikus šviesos kelinys, jei kalbėsime be apie jo pradžią, 4-1. Martynas Žala metimas, čia bauda. Na ir sunku pasakyti, kaipgi čia yra su Martynu Žala, ar šviesa jį išgaudo, ar vis tai galbūt ne jo rungtynės ir neatsiranda galimybė jam atakuoti. Beje, šviesa jau visos sudėties tuo metu HC Vilnius vis dar penkiesa. Tad be abejo, lengviau dabar gintis šeimininkams. Raupėnas, Antonovičius ir Martynas Žala bando suregsti. Komandos išpolius, Podolskis kairėje, dešinėje Virbickas. Toks yra penketukas, reikia jau atakuoti. Spėjami pasyvų žaidimą HC Vilnius, Antonovičiaus metimas. Ir, na, Biekša šiandien tokius metimus susirenka. Buvo be abejo tikslių bandymų, kuomet jie buvo tikslesni, labiau kraštus, tačiau tokie bandymai paprastai nepraslysta. Šviesa apsigina prieš mažesnės varžovų pajėgas, tačiau atakuos jau prieš vienodus. Pajėgas vėl 6 HC Vilniaus žaidėjai ir grįžta nubaustas žaidėjas. Na, buvo ten nubaustas Stankevičius, vietoj jo į žaidimą grįžo Lapinskas, berods. Taip. Kodys,
Jo metimas ir dar kartą tikslus šviesos rankininkai. Na, panašu, kad jie atrado tą raktą į varžovų vartus ir pertrauką, bent jau šiuose. Šių rungtynių šioje stadijoje atrodo, kad pertrauka buvo gerokai naudingesnė jiems. 5-1. 5-1 laimimas antrasis kėlinys per 8 minutes 5 tikslus metimai. Ir pridėkime dar tą vieną Valdo Drabavičiaus netikslų bandymą greitos takos metu. Čia galėjo būti gerokai liūdniau. HC Vilniui 17-14. Jie atsilieka. Antonovičius liečia kamuolį koja. Šviesa bėgs. Šviesa tikrai bėgs. Ir Drabavičius iš krašto apsigina. Apsigina Vilnius. HC Vilnius dar kartą apsigina. Ir... Na, čia sėkmės faktorius neįtikėtinas. Šviesa turėjo šansą, tikrai turėjo Drabavičius iš to krašto. Na, norėjo, tikrai labai norėjo pelnyti įvartį, nepavyko, pavyks ko gero dabar, šansas idealus ir tas šansas yra išnaudojamas. Praeitos atakos metu ko gero perspūdė, ten Drabavičius nereikėjo, aštuntos situacijos reikėjo galbūt tiesiog atmesti kamuolį. Dabar 18-14, HC Vilnius neturi kur dėtis, prašo, minutės pertraukėlės. Transliaciją pristato Vivus LT. Patogi paskola. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17 eurų 90 centų per mėnesį. Sutartį sudaroma 2 metams. 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Simtas pertraukėlė, kurios paprašė HC Vilnius, į ten užsivedė abiejų ekipų rankininkai po. Šios metas pertraukėlės šviesa labiau, tikrai labiau, plus 4 jų naudai, HC Vilnius gal kiek santūriau, tačiau išėjo į aikštę po pertraukėlės kautis. Tai matėsi, jokise matėsi, kad tikrai čia dar ne viskas prarasta galų gulė ir laiko. Dar 21 minutė iki antrojo kėlinio pabaigos, dar ne faktas, kad nebus pratesimo. Tikrai ne tas rezultatas. Kuomet galėtume kalbėti apie vienos ekipos dominavimą, bet kokiu atveju taip. Šviesa yra gerokai palankesnė situacija ir jeigu Bėkša žais taip ir toliau, tai čia ko gero nužudys tiesiog savo varžovus. Ramiai šaukia atsarginiai žaidėjai ir ko gero yra visiškai teisus. Keitimai, 3 žaidėjai keičiasi šviesos gretose. Na, sprendimų prieimimo faktorius taip pat yra svarbus, ypač tokioms jaunoms ekipams kaip šviesa. Jei primami teisingi sprendimai, jeigu nepaskubama, jeigu arba kaip tik paskubama, kai to reikia, sprendimų priėmimo teisingumas gali lemti labai daug. Ne visi, tikrai ne visi sprendimai šiandien buvo teisingi, tačiau antrajame kelnyje šviesa atrodo tiesiog nesulaikoma. Įspėti jį apie pasyvų žaidimą. Antanavičius, Pacijavičiui reikia mesti, čia perdėjimas prie linijos įrašių ir nepasiekė kamuolys adresato. Šansas HC Vilniui ir kamuolys tinkle po ilgoko. Laiko tarpo Jūris Aganauskas įveikia šviesos gynybą. 18-15. 1-3, žiūrėsime iš HC Vilniaus pozicijų. Ir pabandykime galbūt pamodeliuoti tą situaciją, kaip galėtų čia viskas klostytis toliau, be jokios abejonės šviesa bėgs esant bet kokiai galimybei. Na, tiesiog čia jų krauja. Iš kitos pusės, jeigu jie turės persvarą, be abejo, norės kamuolį galbūt palaikyti ir ilgiau, kad tiksėtų laikas. Na, atsiranda dilema. Atsiranda dilema, galbūt jiems pavyks jas tvarkyti, o galbūt to ir neprireiks, jei HC Vilnius tiesiog išlygins rezultatą 18-16. Kasgi čia? Minutės pertraukėlė, dabar jau šviesa po 2 iš eilės įvarčių savosius vartus, prašo komandinio pastarimo. Transliacija pristato Vivus LT. Patogi paskola. Pas
pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17,90 € per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. SIM 1 €. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Baigėsi pertraukėlė ir 18-16 šviesa vis dar priekyje, tačiau pozicijos jau nebe tokios. Užtikrintas kaip prieš ankstesnį. Minutės pertraukėlė, kuomet buvo +4. Tiesa, su kamuliu šviesos rankininkai, tad šansas kiek atstatyti savo persvarą. Kuodys, jo metimas ir Žebelys vėl. Gelbsti savo komandą. Dabar jau Donato Žebelio geros minutės. Čia metimas ir teisėjai švilpukai tyli. Drabavičius pabėga. Koja mušo kamuolį ir čia teisėjai be abejo neskiria pašalinimo. Netyčia buvo tas koja judesys. Ir ko gero ta proga. Na, galbūt bus prisiminta besibaigiant rungtynėms, tačiau vėlgi gera galimybė ir neišnaudota. Kitas dalykas, šviesa, tokių galimybių sukuria ne vieną ir ne dviejų yra, jų tikrai yra ir daug. O tai reiškia tik vieną, kad kažkas Vilnius turėtų į tai atkreipti dėmesį ir na, lengva pasakyti labiau branginti kamuolį. Tiesiog praradus kamuolį sugebėti staigiai sportuoti atgal ir trukdyti priimti kamuolį, na, dažniausiai Valdui Drobavičiui. Antonovičius su Oganausku. Petras Raupėnas, dar kartą Antonovičius, vėl Raupėnas. Lapinskas tumdasi prie linijos, kamuolys kol kas iki jo nekeliauja, vėl Raupėnas. Perdavimas prie linijos, Lapinskas. 1-2, 18-17 ir pranašumas tirpsta iki minimumo, štai taip. Ta sėkminga šviesos atkarpa iš esmės jau gali būti ir pamiršta. Stravinskas pasirodo kartuose Vilniaus gretose ir na, jeigu neklystų pirmą karčiose rungtynėse, čia į greitą polimą bėga kartuose Vilnius, Stravinskas. Jo metimas bėgšą apsigina, ten Antanavičius baudavo. Ir čia kvailokai keičiasi kartuose Vilniaus šviesos rankininkai pasiseka, kad tuo metu nespėjo žaisti kamulio. Ar Vilnius būtų buvę šešiese prieš 3 aikštės žaidėjus. Daug keitimų, aiškiai, yra išreikštas vilniečių gynybinis šešetukas ir tas, kuris drasko varžovų gynybą. Šį kartą vos nesuklysta. Raupėnas, Ganauskas, Antonovičius, Podolskas ir tikslu, 4-0. 4-0, HC Vilnius laimė atkarpa 4-0, o Podolskas dar ir vagia kamuolį. Štai taip. Ir tai yra šansas po ilgo laiko tarpo, po antrojo kėlinio pradžios, išsiveržti į priekį. Klysta ten šviesoje įžaisdami kamuolį aikštės vidurio. Na, šipsojas ten ir sėkmė, be jokios abejonės. Tadai Podolskiui pamušė kamuolį, nematydamas jo, tiesiog instinktyviai keldamas ranką, o po to dar ir pagavo. Be abejo, pajautė, kad pamušė ir nukrito jam į rankas. Čia žingsniai, ne? Vis fiksuojama būda prieš Petrą Raupėną. Stabdamas laikas, 16 minučių lieka iki rungtynių pabaigos, rezultatas lygus, 18-18 ir labai panašu, kad galime turėti įtemptą ir įdomią rungtynių pabaigą. HC Vilnius turi dabar pranašumą, o Justinas Bėkša apsigina, kasgi čia keliasi nuo grindų. Jonuška galbūt kliuvo nuo varžovo, sunku pasakyti.
Kokiu būdu jis atsidūrė ant grindų, teisėjai nieko ten neįžvelgė. Apskritai, kalbant apie teisėjus, nepastebimi šiandien. Tikrai gerai atlieka savo darbą. Ir didesnių priekaištų, manau, neturės nei viena, nei kita ekipa. Netrukdo kautis abiems ekipams. Valiulis. Čia galima atakuoti bauda polime. Bauda polime, kurią užsidirba Jurašius. HC Vilniaus gynyba pastaruoju metu yra na, kažkas iš fantastikos srities. Jokių šansų šviesai. Čia dar viena bauda polime. Čia jau šviesa puikiai uždaro visus kelius prie savo įvartų. Valiulis. Aikštėje galbūt jis sugebės pagyvinti komandos polimą, rasti spragų varžovų gynybą, atlikti tikslių perdavimų. Tumosas taip pat pasirodo, keliauja į dešinę, tai reiškia, kad Drabavičius keičia savo poziciją, įspėti šviesą apie pasyvų žaidimą. Perdavimas prie linijos, bauda, bauda, be jokios abejonės, čia bauda, kliuvo visų pirma Drabavičiai, po to ir Jurašiai, tad nežinau. Kurį ten epizodą teisėjai traktuoja kaip taisyklių pažymą, tačiau tikrai ten jis buvo. Šviesa yra įspėta apie pasyvų žaidimą, tad metimo į vartus reikia greitai. Drabavičius, gali būti, aukštai šokas, stiprus metimas ir jis tikslus. Ir jis tikslus, 19-18, šviesa vėl priekyje. Na čia vėlgi galbūt aspektas, apie kurį mažai kalbame, tačiau Klysto HC Vilnius. Aspektas, apie kurį mažai kalbame, tačiau kurį galbūt vertėtų panalizuoti šviesai. HC Vilniaus gynyba, taip yra ten Petras Rupėnas, taip yra Stravinskas. Daug ten jėgos, tikrai daug, tačiau nešuolio. Nešuolio į aukštį. Ir tos atakos iš aukštų distancijų, ypač kai nėra Martino Žalos, kuriam šios sunkinės galbūt ir ne pačios geriausios, metimai labai aukštai pašokus gali būti iš esmės ir nedengiami. Tie du žaidėjai, kurie ginasi dabar prieš varžovų vartus, čia klysta HC Vilnius, ne klysta, šviesa praranda kamuolį. Taigi tie žaidėjai gali nuo labai aukštai iššokus rankininkų ir neapsiginti. Ką matėme šios atakos metu, Drabavičius pašoko ilgai, ten kabėjo ore, prisitaikė, viskas gerai, rankų miškas taip, bet gerokai žemiau nekabėjo Drabavičius. Tad į tokius aspektus be abejo reiktų atkreipti dėmesį lygiai taip pat. Jei pažiūrėsime kitus gynybinius žaidėjus, Antanovičius, Podolskis buvo, na, trūksta ūgio, trūksta. Pripažinkime, trūksta, norint gintis nuo aukštų metimų. Martynas Žala grįžta į žaidimą po ilgokos pertraukos, galbūt dabar išaus Martynas Žala ir sužais. Sėkminga savo atkarpa kol kas. Na, nenoriu klyst, bet berods sausas, Martynas Žala, berods be įvarčių. Galbūt ir neturiu tikslaus protokolo tikslių duomenų, tačiau faktas, kad tikrai ne per daugiausiai. Čia koja ir šviesos koja, mano galva taip, būtent tokį sprendimą. Priima teisėjai, norėjo be abejo šviesa, kad kamuolys būtų atiduotas jiems, tačiau nuo jų žaidėjų. Kamuolys rieda, atsitrenkęs į koją, čia Martynas Žalos metimas netikslus, bauda be abejo. Ir dar vieną šansą šviesai. Dar vieną šansą šviesai. Valiulis. Drabavičius. Tumosios dešinėje. Kągi Drabavičius akivaizdžiai stumiamas į dešinę pusiau. Krašto pozicija prie linijos. Jurašius. Valiulis žaidinėje kamuolį. Antanovičius kairys pusiau kraštas. Švilpa dešinėje. Drabavičius uždaromas. Ir čia bereikalinga bauda jau. Jau beveik suklydė buvo šviesos rankininkai ir tas stumimas, ko gero, buvo tarsi dovana šviesos komandai. Prašo pavalyti aikštę Drabavičius, akivaizdį balą ten. Keitimai. Šviesos kipa ne, vis tik tai Valiulis tiesiog nuėjo prie savo žaidėjų salelę, pakalbėjęs trenerį grįžti į žaidimą. Na, linijos žaidėjai, šviesa ir linijos žaidėjai niekada nebuvo labiausiai siejami dalykai, tačiau vėlgi išnaudodavo tokias galimybės. Šiandien tikrai nedaug. Tikrai nedaug Drabavičiaus metimas ir trūksta tikslumą, tačiau vėlgi metimas niekaip negalėjo būti blokuojamas. Niekaip, niekas iš HC Vilniaus ekipos negalėjo ten blokuoti to metimo. Justinas Biekša. Justinas Biekša šiandien daro stebuklus.
Stravinskas. Nuo linijos. Kalbant apie HC Vilniaus linijos žaidimą, taip, ten tikrai galimybė buvo ir tai yra tipinis jų žaidimas. Stravinskas, Lapinskas, tas pats Podolskis būna įbėga prie linijos arčiau. Aikštės vidurio, na yra, tikrai yra ten tų galimybių ir šiandien jų buvo ir matėme. Viskas ten gerai, pakankamai subalansuotas ten polimas, čia kieno kamuolys, šviesa puikus, perdavimas į priekį. Švilpa ir tikslus metimas. 20-18, tačiau kovertas buvo Valdo Drabavičiaus perdavimas. Ekipos ne tik kaunasi dėl kiekvieno metro, ne tik kabinasi vieni kitiemi gerklės, tačiau tai daro dar ir ypatingai gražių žaidimų. Na, už tai belieka padėkoti abiems komandoms. Justinas Bėkša, prisiminkime, kokį metimą atrėmė. Kartoja savo išpuolį HC Vilnius, praranda kamuolį, ten grumtynė dėl jo grįvimas, Drabavičius gulėdamas, vos ne, per nugarą, nežiūrėdamas, jausdamas, kur yra komandos draugas, siunčia ten kamuolį ir Artūras Švilpa pabėga ir pelno dar vieną šviesos įvartį. 20-18 lieka kiek daugiau nei 10 minučių iki antrojo kėlinio pabaigos. Na, tikrai ne faktas, kad rungtynės baigsis su antruoju kėliniu. Šiandien gali būti čia visko. Martynas Žala stringa, geras jo perdėjimas į kraštą, čia bauda ir baudinys, ar bus pašalinimas, gal ir nebus. Pakankamai toks epizodas, na, sakykime, švelnus, tačiau manau, dėl 7 metrų baudinio nesiginčys niekas. Čia šviesa išsisuka, manyčiau, šios stacijos pakankamai neblogai. Bauda Antanavičiui ir Lapinsko dvikova su Bėkša. Ir Lapinskas įveikia. Na, čia įsienas Bėkša, ko gero, jo to užsivedimo čia niekas nenumuš. 7 metrų baudinys, na ir kas, būna taip, tiesiog praleidė tokių dalykų savo gyvenime. 20-19 HC Vilnius vėl priartėja. Iki minimumo. Abi ekipos visų sudėčių, beje, na, nenori būti pranašu, tačiau senokai bematėme pašalinimu. Galbūt apsiprato abi ekipos su varžovų polimu ir nebedaro didesnius spragų, po kurių reikėtų taisyti gynybą. Iš įspėti šviesos rankinį apie pasyvų žaidimą, Dovydas Kodys. Na, atvirai pasakysiu, nemačiau, ar keitė skrimo trajektoriją kamuolys ar ne. Pagal tai, kaip jis skrėjo vartus, panašu, kad lietė kažką iš varžovų. Tačiau tai yra visiškai neįdomu, jei kalbėsime apie tai, kas nutinka švieslentėje. Įvartis pridama 21-19 ir ten visiškai nesvarbu, kokiu būdu kamuolys pateko į vartus. Jeigu jis pateko, tuomet jis yra užskaitomas ir vėl dvi įvarčių šviesos pranašumas. Petras Raupienas uždirba pašalinimą. Na, čia ko gero vienas iš tų sprendimų, kur būtų galima ir pasiginčyti teisėjais. Ar ši bauda, kuri tikrai buvo, yra verta pašalinimo, na, vėlgi, galbūt iš kito kampo matau šias rungtynes ir negaliu teisingai vertinti. Ir mano galva, čia tiesiog paprasta bauda. Kokių šiandien matėme ne vieną ir ne dvi. Martynas Žala perdavimas į kraštą, čia puikiai atidarytas kampas. Erkas Giliun. Jo tikslus metimas ir Bėkša čia niekom negalėjo padėti. Ir didžiuliai plotai, ten tie tolimieji vartų plotai, kurie ir buvo išnaudoti, 21-20. Na ir panašu, kad šiandien tos įvarčių fiestos, kurią matydavome šių komandų tarpusavio rungtynėse reguliariame sezone, ko gero nebus. 8 minutės lieka, ekipos kiek virš 20 įvarčių pelnė, čia metimas bauda, be jokios abejonės. 5-6 šviesos rankininkai, HC Vilniaus tikslas be abejo apsiginti, be jokios abejonės. Turėtų būti netrukus įspėti apie pasyvų žaidimą šviesos rankininkai, taip ir yra, Kodys. Ir blokuoja jo metimą varžovai, Antanavičius, perdavimas, metimas, baudinys, taip, tai yra baudinys. Ir stabdomas laikas. Tai yra baudinys ir tai yra puikus šansas. Klysta HC Vilnius, ko gero patys turi pripažinti tai ir pasitarti, kaip išvengti tokių situacijų. Kaip neatsidurti situacijoje, kuomet tu turėdamas sakyminį pranašumą, sugebi leisti varžovui susikurti pranašumą viename iš kraštų. Ką padarė šviesa dešinėje pusėje, tuomet kairėje ten buvo 5 HC Vilnius žaidėjai. Drabavičius, tikslus. Įveikė jis Brūzgės gynybą, pasikeitė vartininkai.
RC Vilniaus gretose tai nepadėjo. Tai nepadėjo, Drabavičius siunčia tikslią bombą į varžovo vartus, 22-20 ir vėl plius 2. Na, panašu, kad tas skirtumas stabilizavus. Prisiminkime, kad RC Vilnius buvo išlyginęs rezultatą. Ir nuo to laiko šviesa, kuomet vėl šiek tiek išsiveržė į priekį, plius 1, plius 2. Žiūrėsime iš šių pozicijų. Minus 1, minus 2, žiūrėsime iš RC Vilniaus pusės. Na, būtų įdomu, jei iš tikrųjų viskas spręsusi paskutinėmis minutėmis. Na, čia dar vienas tikslus metimas, Erikas Giliūn, antras jo įvartis šeilės, atranda naujų rezervų. RC Vilnius pratęs savo mintį, na, būtų nuostabu, tikrai būtų nuostabu, jei rungtynių nugalėtojas spręsusi paskutinėmis sekundėmis. Na, galbūt ir nesvarbu, ar tai būtų pratesimas, ar vėlgi antras kelnys, tiesiog, kad iki pat paskutinės sekundės nebūtų žinoma, kuri ekipa šiandien laimės. Na ir be abejo, ne tik laimės, išsiverš į priekį serijoje iki dviejų pergalių. Antanavičius. Šviesa jau visos sudėties. Čia klysta, klysta šviesa ir HC Vilnius turi šansą po ilgo laiko tarpu išlyginti rezultatą. Raupėnas. 22-22, 4-2, kaip prisiminkime, buvo 11-11 ir dabar šansas, ir tuo šansu naudojasi šviesa, viskas. Ir vėl jie priekyje labai jau trumpai, rezultatas buvo lygus. Taigi buvo 4-1, buvo 4-2, na, jeigu viskas klostysis taip ir toliau, galbūt ir 4-3 sulauksime. Įvarčia antrame kelinyje pratesimas baudiniai, na, tokiu atveju tikrai tikėtinas būtų toks scenarijus. Tačiau be abejo tai tik prielaidos ir spėlionės. 6 minutės, kiek mažiau, iki kėlinio pabaigos. Martynas Žala, Petras Rupienas. Na, Petras Rupienas tempia savo komandą, metą, kuomet reikia ir kiek nedaug trūko šiame epizode. Čia Martynas Žala bando uždirbti baudą polime ir kokia klaida, kokia klaida. Ir čia atiduoda, tiesiog atiduoda kamuolį varžovams šviesa. Kaip sunkiai jie apsigynė nuo tos atakos ir kaip lengvai prarandamas kamuolys. Ir ką mes šnekėjome prieš tai? Sprendimų priėmimas. Sprendimų priėmimas. Kodėl reikėjo ten eiti ant to soliuko tiesiai? Kodėl nereikėjo stebėti, kas vyksta aikštėje? Kodėl tas pats perdimas buvo į nubėgantį žaidėją, kuris nežiūri tave? Na, daug klausimų galima užduoti šviesos žaidėjams. Tikrai daug. Manau, ir patys jie tą puikiai supranta. Bet kokiu atveju jie vis dar vienu įvarčiu priekyje. Na, aš kalbėjau, Petras Rupienas šiandien tikrai geras rungtynes žaidžia. Ir daug įvarčių yra pelnęs ir meta juos. Na, sakykime taip, kuomet ekipos puolimas užstringa, kuomet nėra galimybių, kuomet na, neranda būdų jokių logiškai atakuoti Antonovičius. Tuomet iniciatyvas imasi Petras Rupienas ir dažnai varžovo gynyba pramuša. Vilniečių šviesos gretose na, taip pat galima išvelgti tuos etatinius lyderius, kodys, sėkmės faktorius didžiulis, tačiau vis tik tai tikslus metimas. Galima išvelgti patį Drabavičių, kodys taip pat nebijantis iniciatyvas paskutinėmis minutėmis. Artūras Švilpa taip pat ten aktyvus. Na, visi daugiau mažiau tie pagrindiniai lyderiai šviesos taip pat rungtyniauja ir stengiasi. Ir šiai minutai, na, skaičiau taip, kad jei per likusias 5 minutės pradės žaisti Martynas Žala, jei pradės žaisti Martynas Lapinskas, taip kaip mes įpratė jūs matyti, manau, kad tuomet HC Vilnius turėtų pasiimti pergalę. Šviesa vėlgi, na, pridarė tų klaidų tikrai daug, jeigu vėlgi jų išvengs, taip pat turi gerų argumentų, tačiau kol kas švieso žaidimas mano galvo laikosi ant to, kad pakankamai gerai ginamasi prieš ekipos lyderius. Čia dar ir Petro Rupieno metimas blokuojamas. Jei nepavyktų susitvarkyti su RC Vilniaus lyderiais, tuomet būtų didžiulių problemų, dabargi šansas padidinti persvarą iki dviejų. 4 minutės iki kėlinio pabaigos. Na, Vilniečių šešetukas, Juračius prie linijos, Drabavičius ir Švilpa kraštuose. Valiulis per vidurį buvo, Pacevičius ir Kodys pusiau kraštai ir dar kartą Kodys pelno įvartį nuo varžovų rankų. Kas darosi čia Vilniui, kokia sėkmės banga pasikinkė šiandien Dovydas Kodys, jau ne pirmas toks metimas ir tie visi metimai yra
būtent tose, na, sakykime, kritinėse atakose, gyvybiškai svarbiose atakose ir tie metimai yra tikslus, pasiekiantis vartų tinklą ir varantis į neviltį Hercą Vilnių. Taip, galima prasileisti 7 metrų baudinį. Greitą ataką galima prasileisti. Metimą iš 12 metrų galima gauti viršutinį vartų kampą. Bet kai gauni tokius metimus, kurie du kartus spėja pakeisti vartų kryptį, skrėjimo kryptį, na, tada gali griebtis už galvos. Na, nieko ten nepadarysi. Čia 7 metrų baudinys, beje, keičiasi vartininkai. Šviesos gretose keičiasi tik tam, kad pabandytų Edmundas Pelėda atremti 7 metrų metimą. Justinas Bėkša gerai žaidžia, tikrai puikiai šiandien žaidžia, tačiau su 7 metrų baudinys jam kažkaip sunkokai šiandien. Na, vėlgi, kiek tai gali būti sunkoka? Tokia situacija, kuomet atakuojantis žaidėjas privalo realizuoti sukurtą galimybę, ką ir daro Mindaugas Lapinskas, 25-24 3 minutės lieka. Na, vėlgi, šviesa, prisiminkime, kuodžio tikslius metimus, tačiau tai yra pavojus, tai yra didžiulis pavojus, reikia logiškesnių išpalių, logiškesnių atakų, galbūt žaidimo nuo linijos, ar taip toliau, ir taip toliau, nemanau, kad per likusį laiką štai tokie visi fantastiniai metimai, kurias matėm ir toliau kris. Reikia logiškesnių išpalių, kuodys dar kartą atakuoja, štai toks metimas tikrai yra logiškesnis. Tikrai yra logiškesnis, gera proga, tikslus metimas ir galingas šūvis. Čia bauda polime, taip, bauda polime ir skubai greitą polimą. Šviesa, kodėl stabdomas žaidimas? Kodėl stabdomas žaidimas? Neiš tos vietos įžaistas kamuolys. Na, bet kokia atveju šilpukas parankus Vilniui, nes laikas tiks, šviesai, nes laikas tiksi. Laikas tiks, ištiksė 15 sekundžių nuo to švilpuko. Dvi minutės lieka iki kėlinio pabaigos, 26-24 šviesa priekyje. Šviesa priekyje ir tai yra šansas. Tai yra šansas šviesą iškovoti pirmąją pergalę. Šiandien šioje serijoje minutės pertraukėlė, kurios prašo šviesos treneriai, ko gero logiška. Ko gero logiška, lieka kiek mažiau nei 2 minutės, plus 2. Transliacija pristato Vivus LT. Patogi paskola. Pasinerk į nuotykius. Išmanioji Mezon televizija su Viasat sporto filmų kanalais ir internetu. Nuo 17 eurų 90 centų per mėnesį. Sutartį sudaroma 2 metams 1 euras. Užsisakyk mezon.lt. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Tiesioginė transliacija pristato Kazino Admiral Vilniuje ir Kaune. Baigėsi imtis pertraukėlė, lemiamos minutės šiose rungtynėse, 26-24 priekė šviesa, jie turi kamuolį ir tai reiškia, kad yra labai arti pergalės. Nesakyčiau taip, šviesa nuo pergalės skiria protingas žaidimas, ilgos atakos ir bent vienas įvartis. Jeigu jie tai pasiekia, manau, kad Hercą Vilnius šansų neturi. Ir vėlgi laiko įsikibė pergalę šviesa šiuo metu, metimas ir vartų konstrukcija gelbsti, laiko įsikibė pergalę šviesa, tačiau tik tai Hercą Vilnius dabar gali jį prarasti ir tai daro. Bauda polime, taip nesinori to švilpuko, taip situacija įdomi, tačiau, na, vėlgi, būkime optimistais, būkime realistais, tai yra bauda polime, nepaisant to, kiek dabar įtemta buvo ši situacija ir kiek norės to paties Hercą Vilniaus įvarčio neutraliems ir galim norint atkurti intrigą. Taip norėjosi jo ir man, vėlgi nesu prieš šviesą, tačiau dėl intrigos. Tačiau tai tikrai yra bauda polime. Martynas Lapinskas buvo įsibėgęs ir puikiai tą situaciją perskaitė šviesos žaidėjai. Reikia laikyti kamuolį, be jokios abejonės, reikia laikyti kamuolį 40 sekundžių. Čia Drabavičius ir kiek nedaug trūko. Ir, na, šviesa tampo likimo už ūsus tokiam greitom atakom. Tikrai tampo likimo už ūsų, reaksdamas tokius greitus išpolius. Čia gali būti pašalinimas nėra. Jo nėra, baudinio taip pat. Keitimai šviesos ekipoje čia. Pašalinimas, kuris naudingas Vilniui. 5-6 ir kaip kalbėjau, šviesa tampa už ūsų savo pergalę. Dvi atakos buvo surikstos per greitai, mano galva, per greitai. Jeigu pirmoji atveju ten buvo gera galimybė, tai antroji atveju reikėjo kamuolį palaikyti ilgiau.
tikrai reikėjo ilgiau, dabar 5-6 ir tie minus 2 nebeatrodo tokia jau didžiulė praraja. Taip, HC Vilniui dar reikia pelnyti įvartį, sutinku. Tačiau jis galėjo kristi dabar, nekrenta, bėgšą atrėmė ir ko gero tai yra viskas. Ko gero tai yra viskas, mažumoje žaidžiantis šviesos rankininkai turėtų net neatakuoti atakos metu, tiesiog atakuosi tada, jeigu bus galimybė. Tikrai nekurs progas tam, kad kur čia dvigubas varimas, na ir vėl, na kas darosi. Perdavimas toli į priekį, Antonovičiui netikslus perdavimas, viskas. Tai yra viskas, pusę minutės ir klaidomis paženglinta antrojo kėlinio pabaiga dovanoja šiandien pergalę šviesai. Na, pirmas dalykas, ką noriu pasakyti apie šias rungtynės, būtinai ateikite trečiadienį antrasis šių ekipų rungtynės HC Vilniaus salėje. Manau, kad tikrai bus neprasčiau. Tikrai bus neprasčiau ir tikrai bus įdomiau. Ir antras dalykas, puiki serija prasidėjo Lietuvos Vivius.lt vyrų rankinio lygoje, šviesa pasima pirmą pergalę. Ko gero, kad karščiausia iki po šiuo metu rankinio lygoje ir sezono pabaigas, taip prisibėgėjant šviesa, tampa rimta grėsme. Kol kas 1-0 ir nemanau, kad HC Vilnius panikuoja ir katapultuojasi šios serijos. Tikrai ne, kausis antrose rungtynėse ir manau turi, na, šiek tiek netgi geresnius šansus negu šviesa iškovoti pergalę ten. HC Vilniaus arenoje būna sunku ir HC Vilnius ten būna užsivedę. Kitas dalykas, prisiminkime Martyną Lapinską, Martyną Žalą. Šie rankininkai dviejų prastų rungtynių šalies paprastai neržia, o tai automatiškai gali būti problema šviesai. Kągi, Vytautas Klinauskas, Delfi TV, dėkuoju Jums uždėmesi. Primename dar kartą kitą trečiadienį transliaciją iš Šiaulių gubernija Dubysa prieš Granitą. Jei neturėsite galimybės nuvykti į Šiaulius, jei nenorėsite stebėti rankinio per monitorių ekranus, tuomet atvykite į Vilnių ir pažiūrėti šios serijos antrųjų rungtynių. Ačiū uždėmesi ir iki. Transliacija pristato Vivus LT. Patogi paskola.